Sveiki visi, su jumis Justas, o ne Luka Dončič. Ačiū už komentarus, bet nemoku aš kašio žaisti, nemokėjau ir visai ką vaikysis atsėdavau po kašiu ir pamesdavau, įmesdavau viskas. O ką aš noriu pasakyti jums, tai noriu anonsuoti dvi laidas, vieną kalėdinę, kitą naujometinę. Kalėdinė bus svečias, kuris suteiks mums jaukumo, kalėdinę dvasę, pakalbėsime apie kalėdas. Tuo pačiu sudarim, jums padovanosime daug dovanų. Visas sąlygas išgirsite per podcastą ir mūsų Instagrame pasiklydę ekrane. O ir tuo pačiu noriu anonsuoti naujometinę laidą, kurioje jūs bus negyvas žiburėlis. Visą dieną bus pilna podcastų, bus live show. Tuo pačiu mes sudarėme, pakalbėsime apie geriausius šių metų filmus, pakalbėsime, kas buvo šūdinai, visus šūdinus metus, pakalbėsime, kas kitais metais išeis. Ir tuo pačiu pakalbėsime apie tai, ką galėtume čia sausio pirmą, kai jums bus pachmielas, nes biškai vis tiek kažką reikės išgerti. Tai va, ir ačiū jums labai, kad žiūrite. Subscribinkit negyvas eteris, laikinkit mūsų video ir tuo pačiu sekit mūsų pasiklydę ekrane, o dabar gero žiūrėjimo. Sveiki visi sugrįžę į pasiklydę ekrane, su mumis yra Darius Justas ir aktorė dama Gelminė Glimžaitė. Labą dieną. Ačiū labai. Ir noriu iš karto padėkoti studijai Pavėsis už tai, kad mums leido būti šioje gražioje studijoje. Jūs galite fotografuotis, rašinėti podcastus, filmuotis, šokti, ką tik norit. Taip tik pirmas dalykas, ką Gelminė pasakė, tai kaip čia pas jūsų gražu yra, nes tikrai pasirašė. Pavėsiniai. Jo, Pavėsis studija ir tikrai pasirūpino ir padėjo mums įkurti, kaip manoma, jaukumą daugiau. Raudonas lempas suteikia biškį labiau egzotikos. Ir čia šilta. Ir čia šilta. Tas yra pliusas, nes pas mus, pavyzdžiui, labai šalta. Jo. Minus 5. Tai savininkas atėjo, padėjo mums, ten viską apsilučiai sudėjo, paskolino, iš Lietuvos jungiai, nesakė, svečiam bus šalta. Tai tikrai labai ačiū mums studijai Pavėsis ir būtinai užsukit pas juos į Facebooką. Ir kągi, tada pradeda mūsų laidą. Kaip laikaisi, Gelminė? Gerai, gerai. Pasilgai filmuotis filmuose? Man šiaip, aš visada būnu pasilgus, nes gal tuo metu, kai vyksta filmavimai, jau būnu pasilgus, jeigu reikia labai dažnai ten anksti keltis ir labai, jeigu jo, ar ten varginantis kažkiek tie filmavimai būna, tai tuo metu, kai tai vyksta, gal tuo metu nevertini to, kad taip, kaip čia faina, nes jau būni toks, biški ten pervargęs, bet būtų mano valia, aš tikrai kokį, kas sezoną filmuočiau, tai po vieną filmą pavasarį, vieną vasarą, vieną žiemą, vieną rudenį. O kiek užtrunka nufilmavimas, tarkim, filmo? Labai priklauso, koks filmas, nes šiaip kiek esu dirbus ten, tarkim, komerciniam kine, jau galiu išvesti tokį vidurkį, kad taip vidutiniškai kokios 2 savaitės. Ir nufilmuoja. Eik, čia nedaug. Labai nedaug, labai nedaug, tam prasme, aš iš vis nes. Kiek yra ilgiausias buvo filmas, kai filmuojas? Gal šventajam ilgiausiai truko filmavimai. Tarsime, jie buvo, man ten nebuvo kiekviena pamaina, nes ne pagrindinis ten mano tas vaidmo buvo, bet šiaip iš, tarkim, nekomercinių, bet Lietuvoje iš viso komerciniai filmai, jie irgi daromi žiauriai pigiai ir žiauriai greitai, priešingai turbūt nei ten. Blockbusterių mes neturim. Jo, ir dar ilgai neturėsim, čia galim būti ramus dėl to, nes tiesiog neturim tokių finansų. Pagaidė mumis, Gelminė. Jo. Vilties nėra ir nebus. Bet tai jaučiu, kad šventojo filmavimo ilgiausiai truko. Iš tų, kiek aš esu filmavusis. Nes dabar bijau sumeluoti, kiek, bet gal 23 tenai buvo pamainos. Bet gali būti, kad visiškai netiek. Bet toks likęs atsiminimas, kad ilgiausiai truko. Ir žinau, aišku, kai kurie ten, jeigu filmuoja per reikia skirtingų metų laikų ir taip toliau, tai ten labai išsitėsite filmavimai, bet grinai pagal pamainų skaičių. Tai net nežinau, kas Lietuvoje ilgiausiai yra filmavęs. Šventas Lošėjas gal, ne? Lošėjas ilgo, kaip buvo. Gali būti. Bet tai, pavyzdžiui, koks Amžinai kartu nebuvo irgi ten filmuojamas per porą metų. Gali būti, iš tikrųjų yra ne tik filmavimai, bet ir post-production'as. Jo, tai su post-produkcija, tai iš vis labai ilgai. Ai, gal žinot, tas Linos Lužytės pilis? Žinot tokį filmą? Pilis, žinau, žiūrėjęs, bet ta prasme apie produkciją. Aš, pavyzdžiui, kad jį ten ilgai labai. Įnikęs taip, kaip į Hollywoodinę. Aš irgi. Su Justu ir pasiskaityti apie pletkus ir panašiai. Tai vat, Discordas, tai vienas. Labai tave mėgsta visi, žinau. Galim sakyti, paskutinių didžiausių skandalų, tai yra Johnny Deppas. Aha. Jisai pralaimėjo prieš San Bulvarinį tą laikraštį ir pralaimėjo dėl to, kad jisai yra, vadinamas, jie pavadino jį
žmonų mušėjų. Jisai pralaimėjo, nors niekas dar nėra įrodyta ir būtent dėl šito jisai turėjo pasišalinti iš fantastinių gyvūnų trečios dalies. O, kaip gaila. Šito Grindelvaldo vaidmens. Ir viskas. Tai jisai nebevaidins? Ne. O kas jį pakeis? Pakeitė jau. Kas? Mads Mikkelsen, kuris yra superinis aktorius. Kaip jis atrodo? Danas, tas Hanibalo, kur vaidino. Iš Medžioklė, kur vaidino? O, dieve, man kaip jis ypatinka, man tas filmas kaip patiko. Man pats geriausias Europos aktorius. Taip. Nustabusis. Ir Danai tai žiauri didžiuojasi. Ir dabar Skanoramai, beje, šitas Another Round, dar po vieną, jisai į Oskarus iš Danius eis. Labai geras filmas, jeigu nemačiau. Ne, ne. Superinis. Žmonės cinema yra, tai galėtų. Apie alkoholizmą ir jisai ten. Oi, čia labai mano tema. Vieną geriausią savo vaidmenų atlieka, bet grįžkim prie šito klausimo. Kaip manai, ar tai yra teisinga, kai normalus, nu, kaip čia pasakyti, tas pagrindinis teismas neįrodė, kad Johnny's Deppas, tarkim, smurtavo prieš savo, na, buvusią žmoną. Taip. Nors visi dabar jau skelbė, kad būtent tai jinai prieš jį smurtavo ten. Buvo netgi toks atvejis, kaip jinai prigėrusi su draugais, atėjo į jo lovą ir tiesiog atsiprašant prišiko ten, nu, nes kodėlgi ne. Bet to tai įrodė teismas, kad tai buvo? Yra faktas, yra kameros. Yra šūdas paliktas. Yra šūdas paliktas. Ne, tiesiog yra įrodymai, kurios Deppas turi ir jisai patekė jos, tik teismas vyks kitais metais. Nes atidėtas buvo dėl COVID-o ir šiaip dėl filmavimo. Tai ar, kaip manai, ar tai yra teisinga, kaip žmogus yra, kaip ir ne... Dar... Nu, neįrodyta, kad jis kaltas, tai taip yra ta nekaltumo prezumcija. Labai norėjau šį žodį. Labai plus tas seksizmas, tai kad moteris yra saikas skraudžiama, o vyrai... Wow, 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 jau palauk. Tai šitas dalykas ir yra, nes jinai lygiai tiek pat yra kalta, kiek jisai, bet traktuoja jį vis tiek kaip... Kodėl, palaukit, ar kad jinai prišiko jo lovą, tai dar nepadaro jas smurtavo iš tikrųjų mėti butelius ir panašiai. Aišku, nereikia pateisinti, jeigu į tave ten metą tus butelius, tu turi tiesiog sumušti žmogų ar kažkas to. Nes, nu, smurtas... 24 valandos. 24 valandos. Farai. Farai, kažkas tokio. Bet esmė tame, kad vis tiek du žmonės smurtavo vienas prieš kitą. Taip, taip. Vienas yra atleidžiamas vos, ne, gauna jisai tą honorarą 10 milijonų, okei, okay, viskas gerai, bet jisai netenka darbo. Ai, bet jis gavo honorarą? Tai, jo, nes pagal kontraktą. Vienas sceną nufilmavo ir pagal kontraktą. Tai iš esmės. Tai jau tai, tas vadinasi. Tai iš esmės jis tiesiog uždirbo pinigus, jam nereikėjo dirbti, gal dar jam geriau. Taip, iš vienos pusės. Ne, bet aš visiškai sutinku su to, kad tu sakai ir šiaip pritariu tam, kad nu, jeigu teismų ten yra neįrodyta, man atrodo per griežtas elgesys ten nušalinti nuo vaidmens ar panašiai. Bet iš kitos pusės, man apskritai, kas vyksta Holivude su visais šitais mitijų skandalais ir taip toliau, man tai yra pavyzdys, kaip turėtų būti ne visose situacijose, ten pavyzdžiui, kokio Louis C.K. man yra gaila, kad ten jo karjera taip buvo tas indų kilmės aktorius. Aziz Ansari. Jo, jo, vat, kurį jisai irgi buvo apkaltintas ir ten paskui įrodė jisai, kad nu, tai netiesa, kad tai aš pilnai sutinku, kad yra daug ir tokių situacijų galbūt ir Lietuvoje, kur yra neteisingai kaltinami žmonės ten ar priekabavimu ar kažkiu smurtu, bet aš esu už tai, kad ten viešo žmogaus kažkio, ar ten jeigu kalbam apie Holivudo, ten super žvaigždės, nu, jie yra visuomenės pavyzdys, jie yra tas role modelis, ta prasme, tu negali, mes negalim toleruoti kažkokio tokio elgesio ar net įtarimų, jeigu yra jau daugiau, nu, tarkim, šitas su Henry Weinstein, kad to produsu, kur jį ten, nu, iš vis jam visą karjerą žlugo. Tai jisai jau kalėmėsi. Tai, ai, jisai jau sėdi ir gerai, nu, ta prasme, nes ten tai jau tikrai yra įrodyta 100% ir daugybės moterų tie pasisakymai, aš manau, kad taip ir turėtų būti. Tikrai nepritariu ten Linčo teismam, kad ten dabar kokį Šarūną Bartą akmenim užmėti ir panašiai. Jo, su jo situacija nėra įrodymų, nufilmuotų vaizdo medžiagos, ten kažkas... Tik žodis yra. Yra žodinis įrodymas, žodis prie žodį, bet yra ne vieno žmogaus žodis, o daugiau moterų žodžių ir yra ir policijos šitų, kur ten buvo atvažiavę į, pagal iškvietimą žodžiu. Farai. Ne, ne, ne farai. Bet... Gal tas iškvietimas? Buvo gal tas iškvietimas. Nenoriu čia dabar kažką sakyti, apskritai ant jos kaip pavyzdį paėmiau, bet aš nemanau, kad kai yra tokia nešvari ta situacija ir neaiški nei į vieną, nei į kitą pusę, aš nežinau, ar yra teisingai, kad gaunami yra didžiuliai toliau finansavimai, tarkim, iš valstybės daryti kiną, nes tai visgi, nu... Man atrodo, tai nėra teisinga. Bet čia yra tik tai mano nuomonė, sakau, aš nesakau, kas kaltas, kas nekaltas, bet aš manau, kad
kad ir gaila biškį, tarkim, John Depo, kad taip išėjo, bet kartais, man atrodo, jau geriau šiek tiek per griežtai reaguoti į tokius atvejus, negu per silpnai reaguoti, nes man atrodo, kad visi šitie priekabiavimai, smurtas, nu, taip neturėtų būti. Ir čia ne tik prieš moteris, apskritai, kad... Taip, bet pavyzdžiui, taip, nes pavyzdžiui, tarkim, kas, kodėl sako, kad yra neteisybė, kad nu, Johnny Deppas, nes studija paprašė, man arba sako, kad tu prašau išeik, jis sako, jo, okay, aš išeisiu, ir tu prasis pas parašė laišką. Bet Amber Heard, jo, ta dabar buvusi žmona, jinai Aquamaną antram filmuotis turėjo, ir dabar filmuojas. Jinai ten irgi pagrindinė, kaip yra, kaip role modelis, kaip moteris, ten tokia galinga. Ir, pavyzdžiui, jos neprašė, ta pati studija, bet neprašė, kad jinai išeitų. Bet vien todėl, kad aš noriu paklausyti, ar nėra, kaip tu sakai, kad yra moteris, kurios pasako, tai taip, bet tai nėra tas placebo efektas, kad tiesiog, kad kadangi jinai sako, tai aš pasakysiu lygiai taip pat, mums man nieko nebuvo, bet aš būsiu prie to judėjimo, nes yra labai daug buvę tokių atvejų. Nežinau, ar tai galima pavadinti placebo efektu, gal, bet, ta prasme, turiu meni, kad kažkas išgirsta, kad, tarkim, vat, aš apkaltinau kažkokį vyrą, gavau ten išmoką ir sakys, aš irgi, ne, aš įstikinus, kad ne, kaip rodo pavyzdys, tai yra tokių atvejų, kad ir neteisingai yra apkaltinami, bet, tarkim, iš viso Lietuvoje kokį spaudimą turi atlaikyti moteris kažkokios prabilusios apie tai kalbėti, tai aš neįsivizduoju, kokie sveikų protų besipadovaujantį moteris norėtų atsidurti tokioj pozicijai, nes gerai, kaip visi sako, kodėl čia jūs puolate ten tos režisierius, be teismo, ten kokiu vaitku, toks garbingas tam pilietis, nuostabus režisierius, tie gero Lietuvai padaręs, bet kodėl taip yra puolamos tos moteris, kurios pradeda kalbėti, tai išvadinamos ten kekšėm, ko jūs tenėjot, pačias lipot, kas einot, tai kodėl jūs geriat vyną su tuo vyru, nu tai ar reiškia, kad aš dabar atsigersiu vyną su bet kuriu vyru ir bet kas galės man bet ką padaryti, nu taip irgi. Čia požiūris, mentalitetas mūsų toks, taip, kad taip. Nesvarbu, gerai, blogai, galima tiesiog Delfio kažkokio. Jo, jei taip, Delfio, tai aš net nešneku čia. Nesvarbu, bus gražiausias ten stebuklas kažkoks blogai, bus blogiausias blogai, nu ta prasme. Man atrodo, Lietuvoje yra tik vienas žmogus, gal kokia Beata Nicholson, ant kurios, nu aš nežinau, nes kitų komentarų, bet man atrodo, kad apie ją Delfį nekomentuotų blogai, nors gal irgi komentuotų. Jurkutė irgi yra iš tų, taip, kur, nors apie Jurkutę, man atrodo, visus skaičius ir blogų kažkų komentarų, bet jo, tu turi būti labai toks... Bet vis tiek ras prie ko prisikabinti. Aišku, visada ras. Nicholson tai galbūt dėl išvaizdos gali, kad tu šiek tiek galbūt apkonesnis žmogus ar kažkas tokia. Tai va dėl šito, nu, jeigu neturi prie ko prikipti, gal švarų žmogus visą gyvenimą ten gerus dalykus daro, bet vis tiek prisikabins prie kažkokio ten defekto ar kažkas tokio. Taip, mes labai mėgstam smerkti ir kabinėtis, bet sakau jo, jeigu... Pabaigiant tą mintį dėl, nu tikrai nemanau, kad ypač Lietuvoje, kad moteris norėtų pati kalbėti apie tai, jeigu tai nebūtų tiesa, nes tokį spaudimą tu turėtų laikyti ir tiek heito, kad... Buvo tokiu atveju pastavę, kad, nu tarkim, panašu, kad kažkas prikabiautų arba rodytų, na, tam tikrą įkyrų dėmesį filmavimo aikštelį ar šiaip už filmavimo aikštelį. Bet tiesiog toksai kaip, ne tai, kad tiesioginis sexual harassment, bet toksai kabinėjimas. Ne, tiesioginio, aš tikrai, čia flirtavimas, tai aš ir pati ten flirtuoju kairiai dešinė, taip, tokio, kad būtų toks konkretus me too atvejis nebuvo ir kad aš 100% pati suprašiau, kad tai buvo, nes jeigu būtų buvę, aš manau, kad būčiau ir kai buvo ta banga ir aš kalbėjus, vien dėl to, kad man buvo žiauriai gaila tų moterų, kurios prakalbo ir susilaukė tokio visuomenės šūdų upės ant jų, tai aš tikrai būčiau kalbėjus, jeigu būtų kažkas, nu, tokio konkreti kažkokia istorija, buvo, aišku, visokių situacijų, kur ten ar koks režisierius kaip ir nejaučia gal ribų, ar aiškiai jų nenubrėžia, aš pati gal nenubrėžiu, nes taip, kai esi ten jauna aktorė, tu nežinai, kaip tu turi elgtis, nežinai, kaip ten vyresni kolegos su tavim turi elgtis, nežinai, ir normalu, kad tau biški ten plekšteli per užpakalį. Good job, ne, vas, ne? Jo, bet čia nėra normalu visi. Ne, tai nėra, bet tuo metu supranti, tu nesupranti, kokia yra tavo pozicija, tu nesupranti, jeigu, tarkim, režisierius ateina, tu ten repetuoji su aktoriumi, jis ateina vietoj aktoriaus, atsistoja ir tau rodo, kaip vaidinti meilę sceną. Nesakau, jisai fiziškai... Bučinės scena. Vat, bučinės scenas, ne, bet yra, nu, tikrai buvę daug tokių, kur arba iš kolegų, kur tu taip,
nu, nejaukiai pasijauti, kur nežinai, ar aš čia, kaip man čia elgtis, tipo... O nebuvo tokių atvejų, kaip pavyzdžiui, nes kartais būna filmavimo aikštelėse, kaip aktorius aktorius nekenčia ir jiems tenka vaidinti kažkokias scenas, nu, kaip meilės scenos. Buvo toks atvejis, kaip pavyzdžiui, antipatija jautėjai savo partneriu kažkokiam? Nereikia sakyti. Jo, nereikia sakyti. Bet tiesiog. Aš ir nesakysiu, jau patikėjau, kad jis mane. Sunku, ima dabar, kai tų filmų yra. Aš tikrųjų stebėtinai mažai esu turėjus scenų, tarsi dažnai vaidinu kieno nors merginą. Arba meilužę. Meilužės nelabai dažnai. O taip ir šventasis, ne? Nu, ten, mergina, po, ten, mergina. Ten tokie labiau dvasinė. Mūsą. Mūsą. Kirbėjai. Nu jo, jo, tai, bet tokių, kad scenų, kad ten būtų daug kažkokių meilės, ten bučinių ar kažko, tai ganėtinai mažai man yra tekę. Bet gal todėl, kad nelabai lietuvių dar moka tokias scenas padaryti, kuris manęs jiems reikia. Pavyzdžiui, mes matėm sudarėjo filmo Advokatas. Ir, ir ten buvo meilės scena. Ir nu, buvo, šiaip ganėtinai dar normaliai buvo padaryta, tiesiog gal vizualas buvo labai keistas. Bet ten heteroseksualių žmonių ar... Buvo gėjai. Jo, jo, jo. Taip, taip, aš žinau, dėl to ir, nes ir žinau apie ką tas filmas. O patiko? Pat filmas ar ta scena? Scena, žinoma. Filmas. Nu, nežinau, kaip čia pasakyti. Aš tai jūs nustebinau, nes gavau į raudoną įkilimą, žinai, kvirtimą. Nu ir kažkaip jisai pasipošęs, aš tai belikai prendom. Pripratysiu kiekvieną kartą, taip, na, o aš pasipačiau pirmas raudonos kilimas, man jau nuėsiu. Kažkaip nuėjau į tą filmą pasižiūrėti ir taip toliau jis sako, apie ką filmas, aš sakau, apie dviejų vyrų meilę. Ir taip, žinai, ir taip, žinai, daug čių vaina, žinai, žiūri, taip. Jo, jo, ne dėl to, bet tiesiog, nu, sutriko, jisai galvoja, kad tiesiog filmas apie advokatą, o ten visiškai kitokia tema buvo gvildenama. Tai tiesiog, kodėl noriu klausyti, ar, tarkim, tos pačios tos meilės scenos, taip toliau, nes yra iš tikrųjų sunku jas padaryti, kad jos būtų realistiškai. Nes, tarkim, kaip buvo, kaip ir kalbėjau, tas The Deuce, toks serialas, HBO yra apie New York'o, kaip prasidėjo nuo prostitucijos, kaip perėjo į viešinimus, kaip perėjo į erotinius filmus ir kaip tos erotinius filmus filmuodavo, ten yra visas tas paaiškinimas, tai prasme, kokį kadrą reikia daryti, ne tai, kad tu patį aktą, kad organus rodai, bet kad reikia veidą rodyti, tai prasme, toksai visas, nu, visas sistemas įsikalus yra, tai man įdomu, ar lietuviai filmuose moka tas būtent išdirbti, nes aktorius tai gali, bet ar pats, ar režisierius turi moką viziją pateikti, kaip turi atrodyti. Arba reikalavimai kažkokie, kad tu padari kažką daugiau. Nu, matai, čia labai priklauso ir nuo ten visų pirma, nuo scenarijaus, viskas prasideda, ten operatoriaus darbas, taip toliau, bet kiek man yra tekę, va, tokių meilės scenoje, jeigu kalbam apie kažkokį intimumą, tai gal arčiausiai jau sekso scenos buvo lietuviški svingeriai, kur yra pradžio ten tokia, bet ten rodo tik tai detalės, kur mes trysė. Bet realybėj tai, nu, nebuvo, kad ten tiesiog, o, uždėk koją ant kojos, nu, vis tiek ten reikėjo kažką, taip, o ten ir pasibučiuoti, ir pasitinėti. Buvo ir nelabai. Tai nebuvo labai jaukų, bet ką Tadas tikrai labai tokio saugė visgi tą atmosferą sukūrė, nes jau tada tai tikrai jaučiaus, kaip biški jau, oi, čia jau biški Hollywoodas, nes visi dabar išeina iš aikštelės, tai palieka, jo, visi išėjo, liko tik tai operatorius ir režisierius, jungia mum foninę muzikytę, kad būtų žvaigės. Prieš tai mes šiek tiek vyno išgėrim, čia gal negalima. Nealkoholinio, tarkim tik aš vieną. Kad kitiem ne. Tarkim, tik vieną bonkę, gal dvi. Kad mes tiek ilgai laukiam, kol tą sceną filmuos, nes prieš tai kitas filmavo, mes tiesiog išgėrim tą vyną ir vis dar laukiam. Ir jau, nu, ten kitus kažkus dalykus filmavo ir jau labai ten daug laiko praėjo, jau tas vynas visas išsigazavo ir taip pat toks mini pachmeliukas ir tada reikia, nu, nebuvo daugiau vyno. Būčiau tikrai išgerus daugiau antras. Bet ar padėjo atsipalaiduot kažkiek? Tai ne, nes jau buvo nustojęs veikti. Bet, nu, tai šiaip nebuvo kažkas, nu, nes nieko ten labai baisaus nereikėjo daryti. Tiesiog, bet aišku, kad buvo, tai čia toks gal arčiausiai tos sekso scenos, jeigu jau apie sekso scenos kalbėjau. Vaidinti kokiam Larso von Trier'o filme, tai jau nebėgtų daryti. Jo, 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 man šiaip labai įdomu, aš kažkada domėjausi, kur, pavyzdžiui, yra ir tas filmas Blue is the Warmest Color, Adele
Adelės gyvenimas, jo, kur yra ten tas irgi lesbiečių seksas ir toks labai labai atviras. Šiaip ten tikras lesbiečių seksas. Tai ir supranti, aš ir domėjus, kiek yra, man atrodo, kad įstatymiškai tai yra kaip ir neleidžiama, nes tai tada jau skaitosi pornografija. Ir gavo tą cenzą NC17, tai reiškia Amerikoje N21. Nu, bet vis tiek tai skaitosi po... Aš bent jau kiek domėjus, kad tai skaitos pornografiją ir jie bando dažnai nuslėpti, nes iš tikrųjų dažnai vat, tokiuose filmuose vyksta viskas ten iš tikrųjų, bet šiaip yra reikalavimai, kad ten būtų kažkie ant organų, antras netikras organas, ar ten kažkoks gubtelis, ar kažkas, kad iš tikrųjų tai nevyktų, kad, nu, kad nebūtų tiesiog ova. Kad nebūtų susijaudinti. Ir tai vat aš apie šitą kiek skaičiau filmą, kad jie ten kažkaip lyg ir bandė paneigti tai, kad ten irgi atsit viskas netikra, nu, bet ten viskas taip tikrai viskas atrodo, tikra. Kad ten ir yra taip. Aš tai norėčiau pamatyti tos žmonės, kurie neiktų filmas Meilė, Love, Gasparo Noe. Ten nuo pirmos scenos normaliai rodo lytinius organus, rodo aktą ir čia nesiskaito. Palauk, kada jį rodė? 2017. O, bet čia netoks, ne, kur buvo su 3D? Ne, su 3D ten kinietiškas kažkoks. Ai, taip pat aš tam šitą filmą aš iki... Nes aš Meilės nemačiau. Prisiminsiu situaciją, kai jau Forum Cinemas, nusipirkti bilietų iš ryto, dar nusiskutau visiškai barzdą, jaunėlis toks buvau, nu ir kažkaip nueinu prie kasos ir sakau, man du bilietus Meilė, tai pasininkai žiūri, sako, turite 18, aš sakau, man greitai 29 bus, sako, nemeluokit, parodykit pasą, aš sakau, nu rimtai, nemeluoju. Ok, parodžiau pasą, žinai, visą kitą, taip žiūriu, sako, ok, kokia jūsų paslaptis, o aš nežinau, kodėl taip pat šoviai moteriams negalima tu sakyti, aš sakau, nusiskutau, paturiu ir jums. Tai ne šiek, ta prasme, jinai tokia raudona stovi, didai kažkokie šalia stovi žvengenės vaikai, nu ir panašiai, ir aš nuėjau tą filmą ir aš nustabau, nes vis tiek galvoju, kad, nu, okei, okay, rodyt seksą, aš matęs tų erotinių filmų, būtent ten ir paskutinis tango Paryžiuje su Marlonu Brando, nes ten sakoma, kad jisai išprievartavo iš tikrųjų tą aktorę, pagal viską, čia nesiniai kaip tik atskista buvo, ir aš žiūriu ir galvoju, ne, čia negali būti kažkoks muliašas, čia negali būti kažkokie, nu, nežinau, ten dildo ir panašiai. Ne. Čia iš tikrųjų lytiniai organai ir žmonės šitą daro. Ir čia yra vaidybinis filmas. Aš nuėjau į kiną pasižiūrėti porno realiai. Tai mum irgi buvo, kad mes nuėjom dar su kursiokais į kino pavasarį. Ir tai buvo... Realiai nuėjom pažiūrėti ne tik, kad porno, bet 3D porno, nes buvom su 3D. Azijetiškas. Tai taip, ir taip, o ten tokio dydžio 3D pimplos, atsiprašau. Ir mes tokie, nors tikrai jom tokie gerų tikslų vedini, kad oj, nu va čia apie meilę kažką pažiūrėti. Žinok, 3D ir pimpalai, tai ne pirmas atvejs buvo toks siaubo filmas Piranijos. 3D buvo, aš pamenu, 10 metais nuvariau su draugu pasižiūrėti ir žinai, ten, nu, Piranijos nukando tą pimpalą. Ir žinai, rodo tik tą sceną, kur perėjimas eina. Arba trys yra džekesai irgi. Je, bet žinok, tas pimpalas plaukėjo upėje ar jūroje, nepamenu ten, ir 3D. Ir tau tiesiog prieš akis tu taip galvoji, nu, zai. O pavyzdžiui, tarkim, jeigu būtų koks žiauri geras režisierius, nu, tarkim, ką žinau, koks Woody Allen'as buri galvą taip šauna, arba kažkas, ir tau sakytų, tu gali būti pagrindinė protagonistė, bet tu turėtum filmuoti labai intymę sekso sceną. Bet tu žinotum, kad tai nepamatytų tikrai ne Lietuvos auditorija. Bet turėtum filmuoti, bet tu filmuoji su geriausiais aktoriais. Tarkim, parenkam kastą, ne, koks DiCaprio, ne? O jas, aš esu apie tai galvojus ir aš iki šiol nežinau. Apie DiCaprio? Tai. Aš iki šiol nežinau savo tos pozicijos, nes aš visada taip sakydavau, kad jeigu tipo, nu, tai yra būtina vaidmeniui atskleisti, ar ten filmui tai yra būtina, ten tarkim nuogumas, tai okei, bet aš iki šiol su atsakius į klausimą, kaip aš savo atsakysiu, tai ar tai yra būtina. Ne, ne tai, kad nuogumas, tavęs realiai nuogos scenos, kaip būna, ne visą laiką matos, nebent krūtinė matos, bet aš turiu minėti, kad tau reikėtų labai intymiai padarytą sceną, ne tai, kad tu būtinai matytumė, žinai, nuoga, bet tiesiog, kad ta scena būtų labai tokia, nu, uncomfortable, žinai. Aš galiu pavyzdį pateikti. Praeitais metais buvo labai geras rusų filmas, tekstas, žinutė vadinosi, du kartus žiūrėjau, labai patiko. Ir esmė kokia buvo, ten nusifilmavo labai žinoma aktorė Kristina Asmus ir buvo su jie scena, aišku, tipo mobiliakų nufilmuota, ale, žinai, sextape'as buvo, ne? Ir ten iš tikrųjų rodė tokias vietas, nu, realiai jos vagina ten šiek tiek matėsi ir atrodė
ant tiek realistiškai ta scena. Jos vyras, vienas žinomiausių rusų komikų, Garikas Karlamovas, iš jo visi tyčiasi, tapsime, visa Rusija iš jo tyčiasi, kad jo žmona filmavimo metu tiesiog pasidulkino su kitu biču. Ir panašiai, ir jie išsiskyrė dėl šito. Oho. Jo, jie išsiskyrė, nes... O negalėjo kažkaip pasakyti, kad ten buvo muliažas? Žinok, ten nebuvo muliažas. Aš pats, kai žiūrėjau... Aš pats nagrinėjau skatrą pagarą. Žinok, jo, aš namuose sustabdžiau, pasižiūrėt, žinai, ten pasididinau. Bet esmė, tame atrodė ant tiek realistiškai ir aš tikiu, kad galbūt tai ir buvo. Žinai, ta scena, tai vat, jeigu tau pasiūlytų vat, kažką tokio. Nu, jeigu tai tikrai būtų kažkoks super gyvenimo vaidmuo, gyvenimo filmas, tai aš manau, kad turbūt ir sutikčiau, bet iš kitos pusės, aišku, turint omenyje ten, tarkim, kad tu esi su kažko santykiuose ir jeigu kitas žmogus ten jam žiauriai būtų ten skaudu, nemalonu. Nuraguotas vienu žodžiu vaikščiotų visuomenį. Tai tada, aišku, turi į tai atsižvelgti, tu nesi ten vienas, jeigu ten, nežinau. Bet čia tavo gyvenimo svajonė, pavyzdžiui, pas Woody Allen'ą su DiCaprio nusifilmuoti. Šiuo atveju gerai, kad nėra mano svajonė pas Woody Allen'ą nusifilmuoti. Jo. Nu, reiktų žiūrėti, koks scenarius reiktų pasitarti ir su Mantu. Nu, bet palikim šitą dalyką, galėsiu aptarti su Mantu namuose. Bet dabar galim nuo erotikos ir sekso pereiti linksmasus dalykus. Mantas tau... iš karto, DiCaprio, gerai. Jo, DiCaprio, vis tik su DiCaprio leisiu, žinai. Tai va, tau patinka multikai, ne? Labai, taip puikiai, mes tada gerą įsaršę pasidarėm. Ir žinai, tau patinka Lilo ir Stitchas? Žinok, nesu labai jo būtent šito filmuko fane, bet patinka. Bet mačius, ne? Jo. Tai dabar yra naujiena tokia, kad John M. Chu, režisierius, kuris Step Up ir Now You See Me, kur apie magus. Tai jisai... Pala, Now You See Me, apie iliuzionistus? Jo. Su Reklif, antra dalis buvo... Jo. Woody's Harrelson. Jo. Jason Eisenberg. Jo, žinau. Frank, tai jisai dabar live action bus, Lilo ir Stitchas. Live action, tai kad bus, kaip pavyzdžiui, mes, ir tada tu būtum Stitchas, tiesiog, kad tu čia būtum šalia. Ai, supratau. Man tokie, aš iš tokių mačius tik tai, kur buvo kažkoks, kur krepšininkai ir zuikis. Space Jam'as, su Jordanu. Jo, su Jordanu šitas buvo. Geras, nu įdomu. Tai bus, tai taip mes... Vot, man vaidinti. Stitchą. Jo, paskambinsim. Taip, ką norėjau klausyti, tu kai žiūri animacinę, kokia tau labiau patinka? Holivudinė, europinė animacija? Holivudinė, aš nevadinsiu čia kažkokios labai, nežinau, gurmanės didžios. Man va tas holivudiniai, visi tie Universal Pictures, Pixarai, jo. Tai, nu, man jie labiausiai patinka. Man ten soundtrackai yra nuostabus ir aš visada ten per jos verkiu ir man... Žiūrėk, klausimas, aš žiūrėjau vėl tą patį podcastą, man tas kažkas sakė, kad Gelminė, jis nežino tik pavadinimą, kad kažką tu pasakoji šokį filmą, kur buvo iš liūdnos istorijos linksmą. Ar tu kalbėjai apie Klaus? Ne, jisai kalbėjo apie Klaus turbūt, jo. Nes aš jo net nemačiau. Ai, nematydavau? Pasižiūrėk būtinai, tai vienas gražiausių animacinių filmų apie kalėdas iš vis. Gerai, pasižiūrės, nes man ir Mantas taip sakė, bet aš jo netikėjau. Labai ten, ten iš liūdnos istorijos ir linksmą. Ir filmavimo būdas visiškai kitoks, ten specialiai 2D filmavimą pritaikė, tokį oldschoolinį, bet pati istorija tai yra nuostabi. Ir sužinotum, iš kur Klausas, nu Santa Klausas, Santa atsirado. Gerai. Koks šiaip pats mėgstamiausias tavo animacinis filmas yra? Mes čia kalbėjom su mergom per podcastą neseniai ir Up man labai patinka. Pixarai. Šrekas, bet nu, man Šrekas toks vaikystės, man jo soundtrackas labai fainas, man šimtas. O kas labiausia patiko Šrekai? Asiliukas turbūt. Nepasakyčiau, kad man pats Šrekas. Jo, bet aš jį pastebėjau, kad labai dažnas yra tas, ypač filmukose, ten animacinėse, kad yra ten tas pagrindinis atvykėjas, nu kaip Šrekas ir vat Asiliukas kažkoks durnes. Sidekick toks. Taip, kur, nu tikrai... Jis būna tas comedy relief dažniausiai. Arba, pavyzdžiui, Monstrų viešbutis man dar labai fainas filmukas. Vazovskis. Yra tas didysis. Yra tas Kavalskis. Taip, Zabazovskis. Tai... Vazovskis. Vazovskis, jo. Tai man ir Monstrų vieš
viešbutis, va dabar tik tai prisimenu, labai labai fainas. Nu, aišku, tas elektroškinys labai labai krūtas. Bet čia viskas Pixaruose, nes jo? Mes su Justu kažkada kalbėjom apie animaciją irgi galvojom, kad Pixaro animacija yra geriausia pasaulyje šiuo metu, kuriama. Nu, išskyrus gal Japono ten. Jo. Spirit of the Way. Bet Spirit of the Way yra vienintelis realiai, kurį aš iš tų tokių jau ten japoniškų žiūrėjus, nes šiaip apskritai mane ten visas anime, tas pasaulis ar anime, nežinau kaip jis įtarėsi, žinau, kad ten visi yra atskira žmonių grupė, kurie ten išprotėja ir, ir šiaip labai daug žmonių sako, kad oi, kai ten pradedi gilintis ir žiūrėti. Kaip Dragon Ball daug kas pas mus žiūrėjo. Jo, nu, vat aš ne. Vaikystė. Tu žiūrėjau animacinius, dabar, kai yra, dabar animacinė iš tikrųjų yra daug geresnė negu kad live action filmai ir serialai. Tai pavyzdžiui, kas yra vienas mėgstamiausių, yra BoJack Horseman, kaip ir mano. Labai, labai prasme, ten jisai yra kažkoks, nu, nesveikas. Aš suprasi, aš jo visą nemačius, aš mačius porą sezonų, o, norėčiau. Kai tu galą daisi, tarsi suprasi, kad ir liūna linksma tuo pačiu bus. Bet tas ir dalykas yra, pavyzdžiui, yra Big Mouth, irgi toksai apie kaip apie brandimą. Sexual education. Sexual education, taip. Mm-hmm. Jis turėtų būti, aš sakau, nekartą esu pasakęs, jis turėtų būti rodomas biologijos pamokos. Aišku, ten yra labai, nu, ten irgi gal taip labai jau spontaniškai ten parodo, bet ten labai geras, ta prasme, ypač kaip panelės pradeda turėti pirmą savo mėnesinės ir toliau, ir ten parodo tas temas per humorą, bet su psichologais dirba kaip masto, žinai, vaikai. Ir ten labai tokias temas gilias, iš tikrųjų, nagrinėja. Tuo pačiu dar yra tas pats Rick and Morty, ten yra tas Midnight Gospel, toks kaip podcast. Nu, tu prasme, pilna yra padaryta pagal labai gražią animaciją ir tuo pačiu jo. Gerą idėją. Su mintim. Jo. Taip, ir nevaikiško. Tai man atrodo, gal šiek tiek animacija ir išlaisvina ten tos pačius kuriejus, nes, nu, tarkim, kaip koks tas Horsemanas, kur ten aš mačius vieną seriją man parodė, kur su, apie mirtį. To ten, su buvo su Churros gal? Ar ne? Kur tamsa? Ai, taip. Mėlema, šiupas man davažiuoja. Supranti, tiesiog labai išplatėja tavo galimybės. Tu gali viską rodyt, gali kosmosą rodyt, gali ten, žinai, anapusinį pasaulį rodyt. Kaip jis jaučias tuo metu? Taip, ir tai šiek tiek gal, nu, atidaro dar jam labiau vaizduoti ir galimybės tiesiog, kai nesipririštis prie realybės, kad viską, žinai, reikia vaizduoti. Aišku, dabar ten su šiuolaikinėm technologijom, ką jie ten padaro su šitu kompiuteriu, kaip tai vadinasi? Kompiuteriu, taip. Kaip močiutės, ką tavo... Kai su kompiuteriu. Kompiuteriu. Perėmė mūsų kitą temą, lietuviškų filmų užkulsiai. Kadangi esi aktorė, dabar neturėjom dar ne vieną aktorę, dabar pirmoji mūsų aktorė. Daman, tai tu galėsi papasakoti mums gal labiau, kaip vyksta Lietuvoje filmavimai. Tai tarkim, pirmas yra, taip tik čia Darius yra mūsų kaip ir kritikas. Jo, iš tikrųjų tai... noriu pasveikinti, gavaigi nominaciją. Sveikinimai. Sidabrinė gervė. Čia pirma nominacija tavo? Ne, aš turiu ir pačią gervę sidabrinę. Už šventai, žentra planė geriausia vaidmenė. Pagavai ir su sidabru išlyti. Jo, tai galėjai antrą gauti ir... Ne, tai, bet tai jau įvyko apdovanas. Tai sakau, buvai nominuota. Jo. Ir... Bet filmas laimėjo už geriausią filmą, tai ko labai džiaugiu. Vasara, puikus filmas. Labai geras filmas, tikrai. Labai Marija, iš tikrųjų, labai talentinga režisierė yra. Ir sen... Vat klausimas. Tu vis tiek buvai kategorijoje už geriausią moters vaidmenį, ne? Bet laimėjo tavo kolegė. Taip. Jo, ar buvo šiek tiek liudesukas, kad būtent ne tuo tavo kolegė? Toks pavydas. Žinai, aš kažkaip šiais metais, ne tai, kad šiais metais už tą filmą, aš ir šiaip jau skaičiau, kad ten mano vaidmo buvo vis tiek toks, jis nebuvo visiškai pagrindinis. Buvo kažkiek antra... Bet čia sunku kartais pasakyti, nes ne visada yra tai, kad, žinai, pagal ekrano laiką, kiek ekrane yra ten aktorius, gali pasakyti, ar pirmą planis ir antrą planis, kartais būna daug trumpiau pasirodo ir toks labai... Silence of the Lambs, šitas Hopkinsas 10 minučių visam filme pasirodo. Tu jokauji rimtai, o jisai yra išlikęs toks, kad nu, jisai yra... Ir visi galvoja, kad pagrindinės... Tai, nors realiai įgi ten tą detektyvę visą laiką ir ieško. Žodžiu, bet eik tu ne, aš žiauriai džiaugiuosi už Indrę, kad jinai laimėjo, nes man, aš vis žiauriai sirgau už tą filmą ir aš... Bet kas laimėjo iš filmo, man tiesiog tai yra filmo sėkmė. Nu ką, aš tą gervę, aišku, visada yra malonu ten gauti tą apdovanojimą. Ir aišku, ten nesakyčiau, jeigu būčiau gavus, ne, aš neimu, atsisakau, tikrai būčiau ir paėmė. Kaip Brando Oscarą atsisakė už Godfatherį. Jo? Jo, jisai ten Oscarą buvo gavęs už... Bet žinai, kai jau vieną turi, tai jau... Ne, jisai ten specialiai buvo, nepamenu kokia situacija, bet ten buvo kaip manifestas ir jisai atsisakė savo Oscarą. Nu, tai cool. Tai,
gerai. Bet už Indrę aš tikrai labai džiaugiuosi ir labai labai ją sveikinu, bet to, kadangi už šventąjį filmą jinai buvo nominuota kaip už geriausią pagrindinę aktorę ir negavo, o taip išėjo, kad aš buvau nominuota už antrą planą ir gavau, tai kažkokį jaučiu, kad... Kaip gražinai skolą? Ne, ne tai, kad gražin skolą, nes mes net ne vienoje kategorijoje buvom, bet aš manau, kad ir tada jinai buvo verta už tą filmą tikrai ir neatsimenu, kas tais metais gavo, nesakau, kad neverta irgi, bet žodžiu, labai labai tikrai džiaugiuosi ir sveikinu ją ir tiesiog man tas filmas buvo labai komandinis darbas ir visi mes trys, Indrė, aš, Paulius, manau, kad vieni be kitų, tarsi labai vieni kitiem padėjom ir man ten toks buvo... Nu, šiaip labai... Šiaip filmas labai geras. Jisai paprastas, bet žinai, tas paprastumas papirka, nes šiaip road movie yra. Ir vat tokie dalykai labai papirka, nes tu pats keliauji, kaip jeigu po tą pačią Lietuvą, žinai, vis tiek tokios situacijos būna labai natūraliai viskas patikta ir plus iš tokios psichologinės pusės, kas būna, jeigu būna. Aš iš tikrųjų labai vienas dalykas, kas mane nuvylė šitam filmam, nes man labai patiko, kad jis per trumpas buvo. Nes jis turėjo, šiaip tai, man labai patinka tokios mintis, kaip pas Bojack Horseman, išgyventi vasarą buvo tas lietuviškas filmas, kur aš galvoju, wow, lietuviai pradėjo kalbėti apie tokią temą ir toks jausmas, kad arba jums ar trūko biudžeto kažko, jis turėjo būti dar gilesnis ir man to trūko tiesiog, kad, nes aš matau, kad... O ką turėjo meni dar gilesnis? Nes yra, matai, tavo personažas ir tarkim tas pagrindinis veikėjas, aš mačiau, kad tam buvo daugiau istorijos biški. Nes jis labai... Bet žinai, bet filmai, nu tai tam ir yra esmė, kad ne visada viską turi parodyti režisierius, kartais reikia palikti vaizduotės žiūrovui. Man atrodo, ne tai, kad reikia skleisti visiškai personažą, bet tam buvo dar daugiau tokių klaustukų, kur galėjomės, nes man labai patiko tas, kai jūs važiavot mašiną ir ten kažkaip klausė, gal ta, man atrodo, ta, kur vairavo, kad ar tu linksmas, taip toliau, ir ta, tavo kolegas sako, kaip tu gali būti linksmas, kad tu nori nusižudyti. Ir kažkas panašaus buvo, nepamenu tikslais, kas ten buvo, bet tokia, nu, paprasta mintis, bet labai aiškiai, ta prasme, rimtai. Ir va, tokių, va, man gal tokių biškį daugiau trūko, nes jis, aš manau, kad kaip lietuvių filmas, jis tikrai yra vienas geriausių, kai esu matęs. Jis gal norėtųsi daugiau tokio turinio, nes ne tik, kad durnos komedijos, kai yra, žinai, bet va, tokio, kaip, va, kai jūs sukūrėt, aš manau, kad pavyzdys turėtų, kas turėtų būti naujai kartai, nes šitos temos yra lygiai taip pat aktualios. Aš manau, kad tikrai naujoji, jaunoji karta paduos mums labai daug. Tai padavė jau praeitais metais. Jau padavė jo ir paduos kuo toliau, tuo daugiau, nes aš kiek matau, dabar tie žmonės daro trumpo metro filmus, kurie yra žiauriai sėkmingi, ta prasme, kur keliauja po festivalius, kur Lietuva iš vis nėra buvę. Ir apie tai labai mažai yra kalbama, nu, nes tipo, Delfi neparašysi antraštis, o ten Laurynas Bareiša su ten Varijų festivalį ir ten yra ten ar nominuotas, ar yra programas. Geriau parašyti Šalčiūtį su vaidino ten epizodinį vaidmenį. Tai aišku, yra normalu gal, kad tai yra tokia labiau nišinė informacija žmonės, kurie nesidomi to, tai ir nežino. Bet tiesiog šitie žmonės pradeda dabar daryti ilgo metro filmus. Ir kai pareis tie filmai, tai čia visi plos rankyti. Tai žinok, praeitais metais vat, mes žiūrėjom išgyventi vasarą, buvo gimtinė, irgi debiutas buvo, ir buvo, čia buvo Saša. Trys debiutai, man nuomonė, turbūt geriausia praeitų metų filmų. Dar man nematoma patiko, nu, bet čia jau, žinai, lošiai... Ir Nova Lituanija, man, pavyzdžiui, nuostabus filmas. Puikus filmas. Visiškai... Ir matysi, kad režisierius turėjo nedidelius pinigus, bet jisai apžaidė taip, kaip tarkim, juodai baltas tas fonas puikiai pridėjo paslėpti tam tikrus tos defektus. Bet to pačiu, kaip sakykit, defektus. Galėtum papasakot, kokius nors užkulisius išgyventi vasarą, tarkim, iš lietuviškų svingeriai, kas tave labiausiai, tarkim, nu, taip įsiminė iš filmavimo aikštelės? Man, pavyzdžiui, išgyventi vasarą, kai mes čia kalbėjom, kiek, kokia trukmė filmavimų, tai tas filmas, nu, kadangi vėlgi ten nebuvo daug pinigų ir buvo iš viso žiauriai trumpas laikas, aš dabar bijau pasakyti, ar ten 15 pamainų, ar, bet kadangi ten, aišku, ir daug buvo ir iškarpytos, nu, žodžiu, ar 13? Reiks double checking faktus kitą kartą prieš ateinant kalbėti tokiam temam. Bet žodžiu, tikrai turėjom labai labai nedaug laiko ir net kaip vat, tokiam, pavadinkim, nekomerciniam filmui, vis tiek būna šiek tiek daugiau laiko skiriama, nes nėra toks greitas tempas, daug daugiau ten dirba, kol kadrus susistato, ten operatoriai šiek tiek kitaip dirba. Ir ten buvo labai labai nedaug laiko, bet ką mes per tą laiką padarėm, man kažkoks atrodo, kad tai buvo tiesiog labai labai faina. Ir laiko nedaug, ir sąlygos tikrai labai sudėtingos, nes ten, pavyzdžiui, toj mašinoje, nu tikrai labai labai daug laiko praleidom, kur, nežinau, mes sėdim ten gale, aš su Paulium, ten priekyje Indrė, Vilija, Grigaitytė, o
bagažiniai, ne operatorius. Ai, dar kažkur ir operatorius turi sėdėti. Taip, vietoj Vilius turbūt sėdėti. Bagažiniai garsistas su savo visą įrangą. Ir tu dėl tokia didelė mašina buvo. Bagažiniai su monitorium, kad galėtų važiuoti kartu. Ir ten, žinai, susilankščius, susispaudus, ten žiūri į monitorių ir ten sako nurodymus. Tai tiesiog kažkaip labai, kadangi viskas arti, tai ir to laiko daug tikrai praleidom, to mažoji patalpėlė, tai kažkoks, nežinau, labai geras jausmas likęs, nes tai kažkaip buvo labai gera dirbti, nes buvo ir labai jokingų dalykų, žiauriai žvengdom, nors atrodo, kad filmas nėra. Bet tas dalykas, kad visą laiką tokiuose filmuose dažniausiai būna jokingiausias kelias, tai labai būna linksma. Nes, pavyzdžiui, kaip 13 Reasons Why, kai tarkim toks serialas buvo paauglius ten, tai jie tą filmą kažkaip labai ten depresovė buvo, tai šuniukų atvesdavo į setą, kad su šuniukais pabūtų, kad... Dieve, kad biškai nusimta, ne? Jo, jo. Geras. Tas dalykas, aš žinau, kad kiek filmuoja tas tokias rimtas scenas, o tokias filmas tai dažniausiai būna labai, nu, prikolina, nes tas dalykas, kad tu visas savo tokius išgyvenus per humorą perni, kaip ir Jimas Keris tapo, visi su depresijom, Robin Williamsas, visą per humorą viską perdavo. Jo, tik su Robin Williamsu taip, kad jisai nusižudė. Nu, tai atrodo. Čia palauk, čia aišku, kad jisai nusižudė. Jo, jo. Bet ir, nu, jisai kažkaip ne tik ten dėl depresijos, jis šiaip kažkokia liga labai Šitą fizinę kūno ligą. Bet dėl depresijos iš tikrųjų vos nebuvo priežastis. Nu, pilnai tikiu. Atrodo, kad žmogus linksmina visus, bet iš tikrųjų pats... Tai čia klasika. Aš irgi visada humorų dengiuosiu, kai man labai blogai. Aš vengiu, tipo. Bet čia taip yra toks... Tas apgauti save. Taip, ne tik save, kad čia savisauga yra visada. Jeigu mes žvengiam kažkur ar tik bajeriuojam, tai vadinasi, mes viduje kažkas nebūtinai yra gerai. Tai va, kodėl tu tiek daug jokauji? Reikia pasirūpinti. Savim gal. Jo, reikia iš tikrųjų. Jiem čia reikia. Savim pasirūpinti. Tai va. O kaip, pavyzdžiui, lietuviškų filmų produkcija, ar jinai yra aukšto lygio? Ką tu turi omeny, ar aukšto lygio? Ar labai profesionaliai dirba, garsiai stapšitėjai, tarkim, visą, kas techniką paruošė, tai toliau visus setus, viską. Matai, aš neturiu su ko palyginti su Hollywoodu ten kokiu, bet šiaip aš pasakyčiau, kad tikrai aukšto lygio. Ir ta prasme, tiek, kiek tekia dirbti, ar ten, pavyzdžiui, pas studentus, kokius akademijos, kas man beje labai patinka ir iki šiol, ten žmonės turėdami iš vis, nu ten jie tos įrangos beveik neturi, labai minimaliai, bet jie yra ant tiek talentingi, kad jie vis tiek sugeba taip kokybiškai viską padaryti ir kūrybiškai pažvelgti ten į kažkokias, net išnaudoti tos trūkumus, paversti privalumais, kad ten, tarkim, ar finansų nėra, ar technikos nėra, ar dar daugelio kitų dalykų nėra ir kažkoks, aš tai sakyčiau, kad tikrai labai aukštas lygis, mes tikrai turim nuostabius tiek ten operatorius, tiek garso režisierius, garsistus, aš manau, tikrai... Mums labai reikėtų garsistą. O nebuvo garsista. Tokio, tarkim, kaip Hollywood'e dažnai šneka, tipo filmavimo pragaras. Tai reiškia, kad jau viskas blogai filmavimo aikštelė, kad ten visi su kitais pykstasi, kad ten vos ne aktorių nori išeiti, režisierius vos ne snukį ten kažkam duoda ir panašiai. Aišku, kad būna tokių situacijų, ypatingai tai pasijaučiam, tarkim, jeigu vyksta ten filmavimas, tarkim, 3 savaitės kažkokio filmo, tai vat jau į link galo, jau aišku, kad prasideda trintis, prasideda neišmiegojimas, nes vis tiek, kadangi yra labai taupamas ten laikas ir vis tiek tu ten miegi, nežinau, koks režisierius iš vis aš nežinau, ar miega per tą laikotarpį, nes yra žiauriai daug streso, atsakomybė labai didžiulė ir vat jau tada, kai to laiko vis mažiau, ypatingai, jeigu kažkaip ar atsilieki ten nuo to suplanuoto grafiko, tas nuovargis trintis įtampa, tai aišku, kad pasijaučia. Ypatingai, sakau, jeigu kažkokios ar aplinkybės blogai krenta, ten, žinai, ar pasninga, kai turi nesnikti, ten rudenį ankstyvą, ar kur ten yra tekę, kur su šluotom visa komanda šlavė žolę, tipo, naikino sniegą. Ar ten, nežinau, vat, ar jo oro sąlygos, ar technika ten kažkaip paveda, ar kas nors, kokią nors klaidą padaro, nežinau, ten ar garsistas mikrofonas ten išsikrovęs buvo, kai labai gerai ten sena suvaidinta, ir visi tada sprendžia, ar čia reiks dubliuoti, ar per naują, ir tai būna, aišku, kad būna. Man yra tekę iš tikrųjų vieną kartą Aš buvau čiūjų, kad apsinuodus, gal kažkokia vištiena pasenusi, nes man žiauriai, tursime, aš ten ryte reikėjo filmuotis, ryte atskėliau tam nusivėjimu kokius 4 kartus, ir žos, kaip pilvas skaudėjo visą dieną, nu, bet taip visiškai, kur ten gulėdavau, tipo, visiškai susukus iki paskutinės sekundės, gerai, tipo, reikia keltis, varyti, tipo, nu, o, gerai, sustatėm kadrą galimne, tipo, ateinu į savo vietą ir, gerai, žinai, suvaidinis. Kas tada naini mirti kampą? Nu, jo, ir...
Nu, tai va čia gal vienas toks sunkesnių, kai tau fiziškai yra labai sunku, bet to, kad ten psichologiškai, tai... Bet realiai dabar, kaip sakai apie tas tokias, kad tau pilvas kūdėjo, yra buvo kokių nors tokių įdomesnių situacijų on the set, ar jokingiausių situacijų, ką labiausiai prisimenu? Tai jau čia norit, kad čia jau paralinks, minčiau, čia jau... Nu, biški, tu užkalsiu. Nu, kokia viena istorija. Nors. Galvoju, kas čia tokia jokingiausia yra. Arba kokia įdomiausia, nebūtinai jokingiausia, kokia nors ten, nu, dabar, tarkim, su šitą su pilvu, irgi, ta prasme, ganėtinai tokia, nu... Irgi praeina šitą. Jo, ir praeina. Tu panusivėmė, jau iš karto turi išvaidinti taip, kaip turi linksmą būti, o kai tu miršti viduje, tai čia kiekvieną dieną. Bet čia, žinai, dieną, labai geras, ta prasme, aktorius brožas, yeah. Jisai sugeba, Tomas Krūzas, paskutinė misija, kur išėjo, jisai ten turėjo peršokti iš vieno pastato į kitą, jisai rėžėsi, susilaužė koją tuo pat momentu, bet vis tiek suvaidino iki galo, ta prasme, prabėgo dar kažkiek. Čia kaip pradžiangant šiandien, kai Leonardo DiCaprio dėjo su plaktuku, jisai čia susivarė visą taip, savo ir toliau filmavo. Ja. Taip, aš žinau tą atsimantą, nu tai aš negaliu to pasigirti. Kad būčiau, žinai, sulaužęs kažką. Superpjautų pilvų, ten kažkas suvaidinus, ar kažkas, nu, žinok, neteina dabar galvo kažkokia ten jau ekstra labai keista, kad situacija būtų įvykus. Nu, tai tikrai visko yra buvę. Ten, nežinau, kai, ar ten tekstą pamiršti, bet vis tiek suvaidinu, nu, bet tai čia tokia kasdienybė. Kažko tokio, kad ten gaistras tuo pačiu metu vyktų. Ne. Teroristai užpulto. Ne, bet teroristai irgi nebuvę. Jeigu prisiminsiu, papasakosiu. Okay. Tada aš klausimą tokį turiu. Vis tiek pas mus aktoriai vaidina arba pagal honorarą, arba pagal procentus. Nes nu, yra aktoriai, kurie turi procentus. Kaip tu vaidini? Nėra aktoriai, kurie turi procentus. Yra buvę per visą, bent jau mano žiniom, per visą istoriją kino. Buvo tik tai, ar kaip pavogti žmoną, ar kaip pavogti milijoną ten buvo. Kaip pavogti milijoną? Milijoną nubraukti. Lygi... Žiūri, fainas filmas. Lyg ir jis, bijau gal ir sumiluot, gal ir ne, tiesiog žinau, kad buvo kažkoks, kur toks neaišku, ar ten jie didelių pinigų irgi neturėjo pradžioje, bet sutarė su aktoriais, kad jeigu pavyks, jeigu paeis šitas projektas, tai jie, žodžiu, ar ten 2% ar kiek gaus, kiek aš bandžiau šitą strategiją, tai man dar nėra pavykę ir man visada sako, kad tai Lietuvoje yra nepraktikuojama, tai gal man meluoja, aš nežinau, bet ne, už procentus nedėl. Tiesiog tam tikras honoraras. Ar tas honoraras, šiaip dažniausiai yra už pamainas tiesiog mokama, ten vieną pamainą tiek ir tiek kažkiek ten pinigų. Arba už visą jo, tada jau už visą projektą, nes taip, o įeinai, tai ten, žinai, ir visokios fotosesijos, intervai, kuriuos tu ten nori, nenori, turi duoti. Nu, dėl filmo aš tikrai visada, jeigu yra kažkoks filmas, kurį ten reikia promotinti, tai aš tikrai ten promotinu ir nesakau, ką įsikelsiu story, tai man 50 eurų atnesit, nes aš noriu, ta prasme, kad kuo daugiau žmonių pamatytų, ypač jeigu aš didžiuojuosi ten to filmu, kur, pavyzdžiui, ten kokį išgyvent vasarą, tai visiem ten blogą turbūt, kiek aš ten tik kokį story, kas įkeliu, rešiar, tipo, eikit, žiūrėkit. Nu, bet geras filmas, tai... Aš juo didžiuojasi geras ir aš manau, kad svarbu, kad jį kuo daugiau žmonių pamatytų, tai dėl to aš jį ir prastumėjau, bet visus prastumėjau, nu, aš suinteresuota, kad kuo daugiau žmonių pamatytų, bet nu, ne dėl to, kad aš už tai gaunu pinigus, nes negaunu. Bet tu savo reklamą darai, realiai. Aš gaunu kaip šitą Agatą. Agata Kristi. Avaka. Avansa. Nu, autorinės teisės, nes yra Latga ir yra, dieve, aš juos taip gerbiu ir esu jiem dėkinga, bet neatsimenu dabar, kaip jie vadinasi. Pasigirdau Agave restoranas. Ne. Žodžiu, tai už autorinės, iš esmės tik ir autorinės, jo, ypatingai, jeigu kine, tarkim, yra rodomas ir daug kartų prasisu, kad tu ten ir už televiziją kažką gauni. Ir aš esu vienam spektakliui įdainavus garso kelią, keistolių teatre, tai ir už ten aš gaunu, man atrodo, kokie 5 centai, gal per metus išeina, nu, nes ten nėra masiškai, tas kompaktas ten leidžiamas. Bet yra ir už tai, žinai, kaupėsi. Bet jo, tai va čia vieninteliai yra tokie, kad gal dėl to ir nebent suinteresuotumas, kad kuo daugiau žmonių pažiūrėtų, nes jeigu daug jis rodomas kine, tai tada eina... Bet tu savo reklamą darysi, tai čia logiškai yra realiai. Nu jo, bet procentai galėtų būti, aš manau. Aš įsivaizduoju. Gal kai kurie aktoriai... Arba bonusas kažkoks, žinai, jeigu filmas sėkmingas, tarkim, užsidirbo 500 000 ir tada kažkoks, kaip Hollywood'e daroma, žinai. Taip, galėtų tai būti, bet suprantu, kad visiems reikia užsidirbti ir viskas yra gerai, taip, gal kam pavyksta taip susitarti. Tikrai nenoriu čia stumti, kad oi, čia visi bando apiplėšti, čia ir ten tos aktorius išnaudoti, bet šiaip, jeigu tu už save nepastovėsi, tai tikrai nieks tau per...
maloniai, žinai, nesiūlys gal daugiau to pamokėti. Turi jau biškį pats pradėti kelti ir savo kainą ir nenori vėlgi čia skambėti vargšė moteris, ten mus skriaudžia, bet nu yra, kad merginos ir moteris uždirba mažiau. Tai yra ta nelygi. Jei, nu, aš bent jau ją jaučiu. Aš žinau, kad mano kolegos uždirba daugiau. Tai jie gal yra ten ar geresni aktoriai, kaip čia pamatuosi, nežinau, ar labiau garsus. Čia pagal minutę, žinai, skaičiuojama, kiek suvaidina. Pagal ką, bet, nu, žinau, kad jie, tarkim, gal, ir aš stengiuosi kovoti su tuo, kiek išeina ir pastovėti už save, bet man šiaip yra labai tai sunku daryti, nes aš toks, tipo, nu, nemalon man ten apie tos pinigus kalbėti, draskytis ten kažko reikalauti ir šiaip turbūt moteris rečiau apskritai už save pastovi, dėl to gal mažiau tų pinigų ir uždirba. Bet į Hollywoodą lygiai tas pats, kad ten, žinai, daugiausiai uždirbantį aktorę, vos netrigubai mažiau už daugiausiai uždirbantį vyrų. Tai buvo kažkada filmas, kaip tik su Johnny Deppu, turistas, su Angelina Jolie. Ja. Tai Jolie gavo, rodos, 19 milijonų, o Deppas 20. Vat vienu milijonu nurėžė. Nu, bet tai čia dar labai nedaug. Čia kaip pavyzdys, kad vis tiek jinai negavo tiek pat. Bet taip, taip, bet šiaip, ta prasme, kad aš žiūrėjau čia neseniai kažkur, kad tie vidurkiai apskritai daugiausiai paskui galėsiu dar pamatyti. Su Marku Wahlbergu buvo ta situacija, jisai gavo 2 milijonus už filmą. Visi pasaulio pinigai, o jo partnerė, nepamenu, Michelle Williams, rodos, pusę milijonų tik gavo. Nu tai va, tai ir čia yra, sakau, klasika ir tai, nu, taip, taip yra. Nežinau, ką su to daryti. Kaltinti juos, kad jie... Su laiku, man atrodo, pasikeis, nes tas judėjimas vis tiek eina į priekį, aš manau, kad su laiku viskas pasikeis. Jo, pavyzdžiui, kokia Reese Witherspoon yra žiauriai krūta moteris, nes jis pati ir produsė, ir savo, tipo, kūrė, žodžiu, kontentą, realiai, savo kūrė... Serialus. Ir serialus, ir filmus pati susiranda, scenarijus susiproducuoja, kur būtų jai įdomu vaidinti ir jos ten finansiškai, tarkim, nežinau, neskriaustų ir būtų jai, sakau, įdomus vaidmenis, kiek aš ten interviu su ja skaičius, kad užknisa, žinai, vaidinti tiesiog, blondinės kažką ir tikrai trūksta tų moteriškų stiprių vaidmenų, kur moteris būtų pagrindinė ir labai man faina, kad bent jau Hollywood'e ir bet ir Lietuvoje ir atsiranda jau iš tikrųjų daugiau ir moterų režisierių, ir moterų scenarišių ir moteriškų stiprių vaidmenų, kuriuos gali vaidinti aktoriai. Tik Hollywood'e šiek tiek stumia ant šito, nu, tiksliau, ne Hollywood'e, o žiūrovą nepriima, kai būna, tarkim, išėjęs kažkoks 90-ais filmas, pasakykime, bajavikas, kur stiprus vyras ten naikina viską, tarkim, Terminatorius, tas pats Terminatorius su Schwarzeneggeriu. Aišku, ten yra stipri moteris, Linda Hamilton, vaidina Sarah Connor ir panašiai, bet dabar išėjo naujas Terminatorius ir jau Terminatorė, nu, arba ta, kuri turi apsaugoti tą žmogų, kuris išgelbės visą pasaulį, yra moteris. Ir tokie filmai, pavyzdžiui, Ghostbusters su moterim nesurinka pinigų ir žmonės skundžiasi, sako, kodėl su moterim, ta prasme, kodėl gadinat įvaizdį šito? Nu, žinai, jeigu žmonės yra ten įpratę, kad ten kalėdų senelis ateina per kalėdus ir būtų susigau, aš tai bobutė kalėdus. O tai neateina? Ir bobutė turi tik Velykas, daug netokia linksmo šventė, kiaušai jai tik tai... Rūpi. Grubiai pasakius. Tiesiog, aš suprantu, kad ten, tarkim, jeigu jo Terminatorius, arba ten aš, nežinau, užaugau ten su Harry Potteriu ir dabar būtų... Harry Potterė. Harry Potterė, nes, vat, kad lygios teisės, tai tada taip. Bet manau, kad ten kažkų naujų personažų įnešti daugiau moterų tikrai galim. Bet faktas jo, kad man atrodo, Lietuvoje, tarkim, sėkmingo komercinio filmo paslaptis yra ten kokie... Trys linksmi vyrukai pagrindiniai, kurie vis, nu... Tarp mūsų durniukų, ne? Nu, kad ir taip. O, ir, vat, kad būtų kažkų fainų moterų šalia. Bet, pavyzdžiui, tarkim, filmas ir visi jų vyrai, šiaip yra žiūri geras, ir vien moteris realiai pagrindinės kest. Bet jis visiškai nebuvo sėkmingas, jis visiškai neuždirbo pinigų. Jisai užsidirbo, rodos, 300 ar 400 šitų tūkstančių. Ne, bet tai čia buvo jo pajamas, bet jis neuždirbo. A, neuždirbo. Jis, man atrodo, vos nebijau sumeluot, bet tikrai nesakau, kad visiškai neuždirbo, bet kažkaip tikrai jis nebuvo toks žiūrimas, kaip nežinau, nu, kaip ko jie tikėjosi. Sakykim taip. Bet gaila, iš tikrųjų geras filmas. Man, pavyzdžiui, tarp mūsų berniukų irgi geras filmas. Pirmas ar antras? Aš neatsimenu dabar. Antras klasės susitikimas buvo, kur jie nuvažiavo. Man pirmas labiau patiko, bet čia dažniausiai klasės. Nes nupirktas geresnės scenarius tiesiog buvo iš rūsų. Man pirmas tikrai labai labai krūtas. Ir jisai kokybiškai ir nufilmuotas ir padarytas kokybiškai. Tai net nesakau, kad čia, oi, kad vyrai vaidina, tai jau čia šūdas. Tipo. Man, pavyzdžiui, labiau patiko tarp mūsų berniukų negu ir visi jų vyrai. Bet čia mano tik tai nuomonė. Tarsi man neužtenka to, kad oi, moteris vaidina, tai jau geras filmas. Tai
Tai va, dabar perinam prie mūsų žaidimo, kur nesigavo daug dublių, bet čia va, taip tik, čia yra teikai realiai, taip prasme, kaip ir būna filmavimo aikštelė. Norėjom, kad suvaidintum, bet po to pagalvojom, gal, geriau, kad bus melas. Netestuosim, žinai. Tai mes pažaisim dabar friend žaidimą, ekskluzivinį, iš Dario Protmušio, kuris yra, kuris sakė labai pareklamuoti, nes jis yra labai ekskluzivi, labai geras. Tikrai tai, labai geras, tikrai, aš tikiuosi. Tai, žodžiu, žinom, kad Gelminį labai patinka frenzai, nes šiaip girdėjom ir man tas pasakė. Skundėsi. Nesiskundė, man tikrai ne, ne. Paskui mes gausim atkastą, nereikia gal. Tai žodžiu, mes pažaisim žaidimą, dar jis pasakys 5 klausimus, kur tu bus pasirinkimai, reikės pasakyti, o aš pasakysiu taip arba ne. Gerai? Gerai. Na, pradėk dar. Aš gal pradėsiu tą klausimą, skaitau ir tu pasakysi, ar reikia atsakymų variantų ar ne. Gerai. Tinka. Gerai. Kuris iš 6 serialo pagrindinio aktorių galėjo nesugrįžti į finalinę sezoną dėl to, jog turėjo įsipareigojimą kitose projektuose, kuriai, aišku, išsprendė šią problemą. Visus filmavimus baigdami iki 2004 metų sausio mėnesio. Reikia atsakymo variantų ar ne? Nu, žinau, kad Monikos personažas, nu, ta aktorė, kad jinai buvo neščia jau labai, tai gal čia yra įsipareigojimui kitam projektui gimdyti vaiką tam tikrų metų. Tai manai, kos ne koks. Bet čia, kaip suprantu, ne, turbūt čia kalbama apie šitą Aniston. Teisingai. Nes jinai gavo daug kontraktų. Taip, taip, taip. Žvaigždė. Tikrai tu nesi tokia konkuruojantis žmogus. Gerai, paskutinėme, dabar apie pinigus, paskutinėme sezone pagrindinė serialų šešeriukai už kiekvieną epizodą buvo mokamas iki šiol televizijoje istorija neregėtas honoraras, kiek gaudavo kiekvienas iš aktorių už savo pasirodymą vienoje serijoje. Bet čia paskutinės sezonas būtent. Jo, nu čia jau reiktų man variantą. Sakymai, 750 tūkstančių dolerių, 1 milijonas dolerių, pusantro milijono dolerių ar 2 milijonai dolerių. Pusantro milijono. Ne, 1 milijonas. Ne, norėjau sakyti vienas, bet... nu, kas atrodo? Gerai, kokioje keiščiausioje vietoje Joe užsiminėjo seksu? Nu gerai, čia variantai. Keistų vietų ten daug buvo. Kaktuso, kai kaktusas durė mišikną. Blemba, žiūrėjau, kažkada porno su kaktusu, tai geriau ne. Viešosios bibliotekos moterų tualete, lėktuvų pilotų kabinoje, kanalizacijoje ant naujų laikraščių, savo tėvų džakuzėje. Aš atsimenu, kad jis yra sakęs pats įvardino kaip keišiausia, kad bibliotekoje, nes jam pačiam buvo keista, kad jis buvo bibliotekoje. Teisingai. Okay. Gerai, koks yra kaimino vardas, kuris gyveno bute po Monika ir Rachel, bet visuomet skundėsi iš jų būtų... Taip. Jos. Mister. Mister, jo. Mister. Atsakymus norim, ar? Taip, čia reikia. Mister Finley, Mister Heckley, Mister Roberts, Mister Ipkin. Mr. Heckley? Jep. Yes. Nu ir paskutinis penktas, ne bus? Nu. Ok, kas turėjo kabėti auksinėme remelėje ant Monikos būto durų, bet dėl vieno incidento šis dalykas buvo pašalintas? Skaičius. Pamintas remelis, ne? Taip, durys violetinės ir... Auksinis tas remelis, jo, atsimenu. Kažkoks plakatas. Gerai, aš paskaitysiu. Jo, variantus. Žurnalo Time viršelis, pusnogio vyro portretas, veidrodis, JAV prezidentų nuotrauka. O pusnogio vyro portretas? Ne, veidrodis. Jisai sudužo ir viskas. O ne? Incidentas buvo, jo. Blemba, neatsimenu šitą. Blemba, tikrai su mums klausimą. Aha. Sunkokia, ne? Jo, jo. Bet įdomu labai, ypač kai atspėjai kažką. Tai dabar aš pasakysiu, tiesiog reikės irgi greitai atsakyti, taip ar ne, tiesiog. Už katę ponę Viskerson Rachel paklojo 2000 dolerių. Ar tiesa ar ne? Taip. Ne, jį paklojo tik 1000 dolerių. Ne, nu, vat su skaičiais aš turiu problemų, bet man žiauriai jokinga ta serija. Ne, blemba, tu finansistas, ne? Žiauriai. Jo. Tai va, Rosas padavanojo Phoebe dviratį, nes jį jo neturėjo vaikystėje. Nes jį nemokėjo važiuoti dviratį. Jo, taip. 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 Rosa vaikystėje sukurto komikso pavadinimas Dino Boy. Taip ar ne? Taip. Ne, vadinasi Science Boy. Toks jis cringe ir aš negaliu. Pasak serialo, kurie pirminėme draugų istorijos scenarijaus variante, pagrindinė pora turėjo tapti Joe su Monika. Taip ar ne? Taip. Teisingai. O, taip užtikrintai, nes jau teikia tą chemiją, ne? Ir paskutinis klausimas, atėjęs į perklausą ir Joe vaidmeniui, aktorius Matas LeBlancas buvo papuoštas kraupių rando nosės, nes tą rytą jis iškrito iš vonios. Taip. Taip. Teisingai. Nu, tai ką, laimėjo? Tai.
Ačiū. Kiek taškų duočiau, nežinau, nes reikia... Bet laimėjo, bet draugystė laimėjo. Ne, aš laimėjau, ne draugystė. Gerai, laimėjo. Kaip Monika gali būti šitoje vietoje, nes jinai labai... Aš, jo, labai. Tai va, o mes dabar galim perėti prie rekomendacijų. Tai ką pasiūlytum žiūrovam pažiūrėti filmą, serialą, tu sėki kaip aktoriai, žiūri iš kitos pusės, ką? Aš tai, šiaip, nežinau, ar žiūri iš kitos pusės kaip aktoriai, nes mano tikslas toks pat žiūrint filmus ten ar serialus, nebent tai yra kažkokiais ten vaidmens kūrimo tikslais ten žiūrimas, bet šiaip aš esu lygiai toks pat žiūrovas kaip kiti. Manau, man šiaip labai patinka visokie šiek tiek mistiniai ar kažkokie biškiai, va, pavyzdžiui, koks Hanibalas, man žiauriai, nu, Avinėlių tylėjimas yra labai labai fainas. Nu, va, visi tokie, tai aš pa... Kur žudo? Kur žudo, bet kažkas labiau, giliau yra apie tai. Tai man labai patinka apie visokius sociopatus, psichopatus, tokie filmai. Bet ne šiaip kažkokiais lešeriais, tai aš neseniai pasiperžiūrėjau Netflix'e Ratched. Aš vakar pradėjau tik tas filmą. Serialą. Jo, serialas, bet wow, ten yra, man jis žiauriai paliko įspūdį gerą, nes jisai yra taip gražiai visų pirma estetiškai. Jo, nu čia Ryan Murphy, todėl. Ten to paties režisieriaus, kuris darė American Horror Story. Aš nemačiau dar American Horror Story. Bet... Yra sezoną gerai, apsidavęs. Bet man tas račia, tenai yra pagal One Fly, tas skrydis virš gegutės lizdo, buvo personažas seselį račia. Yeah. Ten yra apie ją, kaip ir visas. Tai rekomenduotų žiūrovų šitą? Labai, labai rekomenduoju, bent jau, jeigu jūs kaip ir aš mėgsta ten, kad šiek tiek toks moody, šiek tiek ten nėra siaubekas, bet, nu, vat sakau, kaip veikia ta sociopato sąmonė, kas vyksta, jo galvoju, kai tu realiai sergi už žmogų, kuris žudo kitus žmones ir tu jį visiškai supranti, tu jį visiškai pateisni, kodėl jam taip susidėliojo gyvenimą. It's my bitch. Tu nori, kad jisai, kad jam pasisektų. Tai man tiesiog labai labai... Ten yra šiek tiek šlikščių vietų, nu ten, pavyzdžiui, kažkaip vieniai ten į galvą, į pro akį. Dar reikia spoilinti, dar nemačiau. Įkiša, tai bet estetiškai patikta. Bet labai, tarsime, ten vizualiai yra to. Labai gražiai. Žus, tas serialas, spalvos, tarsime, kur visiškai žiūri ir tiesiog gražu ir vaidyba, man nuostabi yra ta aktorė. Jis dar labai vienam geram. Sarah Paulson labai. Jo, šitam Blue, my, ne. Birdspring, Bird Box. Nespalvotas, toks nespalvotas filmas apie meilę su ja. Blue Valentine. Ne, bet beje, Blue. Ne, buvo, dabar negaliu atsiminti. Irgi labai geras, labai rekomenduoju tą filmą My Blue Valentine su šita Michelle Williams. Su Goslingu. Jo, ačiū, mano top aktoriai, du iš tikrųjų jie ir yra. Okay. Tai labai jį rekomenduoju. Šiaip apie Ratched, kaip tu sakėte, turbūt mes tau rekomenduotume, jeigu nematėjai Hollywoodas, serialas tų pačių metų. Jo, žinau, į mane visai iškabino traileris, geras, ne? Ta prasme, toks pat gražus ir panašiai ir alternatyvi Hollywoodo istorija. Kas būtų? Aha, geras. Tai šitą rekomenduoju. O jeigu dar iš tokių stiprių rekomendacijų, stiprių female roles, irgi, tai ta pati Nicole Kidman, mačius dėl Big Little Lies, ne? Jo, labai labai geras. Dabar išėjo jos naujas produsuotas HBO irgi serialas Dan Doing. Su Hugh Grantu. Man labai patinka Hugh Grant. Jo, ir ten dabar jis naujas serialas iš šių serijų yra apie tai, kad jie yra vyras su žmona ir, žodžiu, jų gyvenimą ateina tokia moteris, kuri kažkaip sumesina ją ir jinai yra nužudama. Ir gali, ar padarė vyras, ar jinai padarė, ir taip klaustukas. Tai, žodžiu, šitas serialas yra aiškus, kadangi jis yra labai panašus kaip Big Little Lies iš tos tokios atmosferos. Bet labai nuostabu. Gerumo, jo, labai stipri vaidyba, Hugh Grantas, of course. Ir Hugh Grantas dabar netoks, žinai, kad toksai ten mergišius. Jis toksai mergišius, bet dik maždaug. Bet jie visi žino, sako, kad jis, nu, tu esi šūdžius, nu, bet tu vis dėlto geras, žinai, šūdžius esi. Tai labai stiprus serialas ir labai rekomenduoju, tu tik jau išėjo visos serijos, tai tikrai pat turiu pažiūrėti. Gerai, ačiū. Tik šešios serijos, jau. Sužiūrėsiu, HBO, gerai. Dar noriu parekomenduoti, šiaip prisimenu, kad labai mėgstu dar žiūrėti visokius dokumentikas arba ten tas mokumentikas, suvaidintas dokumentikas apie visokius nusikaltimus, tarkim, ten neišaiškintas kažkokias bylas, tai vienas, kur man labai, čia visi yra iš Netflix'o, Staircase serialas. Apie vieną bylą ten tokia, kur žiauriai įtraukia, tors net tu žiūri, nežinai, kuo tikėti ir nu, man labai labai jis paliko įspūdį. Ir šitas apie O.J. Simpson. People with O.J. Simpson? Jo. Ten yra, labai man, irgi kūrė, bet ten yra to. Labai man įspūdį, kad jisai ir labai žiūri. Dabar kūrė apie, jisai sukūrė paskui apie Versace nužudimą ir dabar kūrė apie Billo Clintono tą aferą. Oh. Ja, tai ten turėtų būti labai stiprus. Intriguojančiai. O,
tu ką dariau parekomenduoti? Tai laukiu Kalėdų, tai žiūri dabar kas, nu, kalėdinius filmus, visokiausius serialus, tai neseniai pasižiūrėjau Jingle Jungle, A Christmas Journey. Tai labai mielas, fainas filmas, tokia, nu, irgi alternatyvi istorija yra, nes, na, visų pirma 19 amžius ir visur juodavodžiai gyvena, ypač Anglijoje, kaip parodyta, nu, to nebuvo tais laikais, bet čia parodyta iš tos tolerantiškos pusės ir šiaip labai graži istorija apie tai, kaip tu gyveni savo svajonę, jie iš tavęs atima, bet tu vis tiek tiki savimi ir nori pasiekti kažką daugiau. Nu ir tau aišku padeda artimiausi žmonės. Tai labai gražus, labai mielas kalėdiškas filmas, Netflix kaip tik pasirodė, tai šitą žiūrėjau, labai mėgavusi. Nors tikėjau, kad šūdas bus, nes ankstesni režisieriaus filmai labai, labai blogi. Nu va, vis gerai nedžedžint anksčiau laiko, žinai. Tai ką tada, ačiū labai Gelminė, kad atėjai, kad radai laiko savo įtamtam tvarkarašti. Ačiū labai. Nu, tikrai labai malonu, tikiuosi, gal dar ateisi kitais dar metais, jeigu dar bus laida. Linkiu jum, kad būtų. Ačiū, ačiū labai, ačiū. Man tai gal pasakysi, ateik čia. Jo, gal man to biškį paprašau. Aš jo nevaldau. Aš jo nevaldau. Negaliu jo net privers draugus manim pažiūrėti, tikrai negaliu jo versti. Man atrodo, kad mes vargausim atkatą, kad biškį paskūlinėm ir. Bet kągi, ačiū labai tada žiūrom, kad žiūrėjot. Sėkit mūsų Instagrame, ačiū labai studijai Pavėsis, kuri mums suteikė šitą nerealią aplinką, nes tikrai labai graži. Ir tikrai, jeigu reikės kažkokių paslaugų, kreipkitės, nes jums pasirūpins nuo pat A iki pat Z. Ačiū visiems, ačiū jums ir tada iki kitų susitikimų. Iki.